Sveiki visi, smagu čia būti, smagu jūs matyti, pasiliksiu, pakalbėkim. O galbūt esate mane matę dėl LinkedIsto ar dėl AQ22 naujo startuolio, tai smagiai vystau šias veiklas, bet nedaugelis žino priešistorės prieš kitus verslus, kitus projektus, kurie galbūt nebuvo pasisekę ir man atrodo apie tai kalbėti yra daug net svarbiau kartais negu apie sėkmės istorijas. Tai užaugau Šeškinėj ir pardavinėjau gėles turgelį, tai čia buvo pats pirmasis mano versliukas, nes aišku tėvai nežinojo. Ir rinkdavau, atsimenu, gėles, ten visur neždavau, žmonės tiesiog gailėdavo manęs, jiems tiesiog gaila būdavo, tų 20 centų imk, žodžiu, ir toliau. Tai nuo tada žinau, kad kažkaip noriu pradėti pardavinėti, o galbūt kurti kažką, pavardė, taip tai čia viskas užkoduota. Ir nuvykau 18 į Daniją, pradėjau mokytis. Na ir tuo metu aš mokausi, daug visko vyksta, daug visokių veiklų. Čia buvo miestelis, į kurį nuvykau, tai aišku, buvo pokytis negu Vilniui. Ir prisigalvojau įvairių veiklų, susipažinau su danais, pradėjom bendrauti, žodžiu, kurti dalykus kartu. Bet tada, būnant Danijoje, aš buvau in the middle of nowhere. Ta prasme. Sakau, galim kokį TED-Talksą čia padaryti, galim kažką, atsivežk, jeigu nori, Kotryna, pranešėją. Tai aš atsimenu, atsivežiau pranešėją iš Kopenhagos, ten atvažiavo visą kitą. Bet šiaip ta lokacija, įsivaizduokit, buvo tiesiog apsupta laukais ir šiaip ta Danijos dalis, jinai garsėja fermom. Ir ten buvo studentų miestelis, kuriame aš mokiausi ekonomiką ir verslo administravimą su finansais. Tai man buvo nuobodu iš tikrųjų, nes aš norėjau veiklos, aš jau toks žmogus. Ir kai aš ten mokiausi, tai aišku, užsiėmiau visokiam veiklom, studentų asociacijos, visa kita, žodžiu, viskas rūksta, vyksta, bet atrodo vėl noriu kažką kurti savo. Susipažįstu su 2 danėm, su jom gerai sekasi, mes bendraujam, kūriam kartu, sakau, žiūrėkit, aš turiu idėją. Ir čia buvo 2014. Tai sakau, žinot, o tos dėžutės, žinot, va čia žmonės kažkaip perka daiktus, deda į dėžutę, ten kažkoks mystery box gali būti. Čia dar prieš prasidedam tai visai dėžučių, kur dabar jau mes galim pirktis ir ten sudėta daug visokių daiktelių ir tu toksai, wow, kas čia? Tai ten buvo tokia idėja ir galvojau, okei, aš esu lietuvė, aš pažįstu ten dizainerių, ten kažko Vilniui, čia mes turime įvairių fainų žmonių, kurie ten nuo žvakių iki knygelių, iki dar kažko, galima kažką čia sudėliot, faina, Danijoje mėgsta danai dizainą, okei, 2 danės, okei, mes čia galim kažką, žodžiu, užsukti. Ir pradėjome darbuotis kartu ir kažkaip aš galvoju, aš visą laiką kažkaip jaučiu apie žmogų, jeigu jis nori išeiti. Aš kažkaip, nežinau, gal tas praeis pro kurio laiko, bet aš kažkaip, tu psichologiškai kažkaip jauti. Tai aš galvoju, jaučiu, kad viena danė tuo išeis, kažkaip čia ne jos vizija, jai nepatinka. Tai po 3 mėnesių jinai pasako, kad, praleidau dar vieną skaidrę, tai dar sugrįžtame prie pagrindinės minties. In Golden gimė brandas. O Jėzau, neklauskite apie pavadinimą, bet mane mokykloje taip vadino, nes buvo per daug Kotrynų, tai tiesiog irgi nepamenu istorijos, gal kažkas iš Žvėryno čia yra. Bet jo, tai In Golden gimė tas dėžučių dovanėlių brandas ir mes jį, žodžiu, pradėjom kurti. Pirmoji nuotraukai mato, čia antra, tai labai populiari šiais laikais, kai įsiskiria su kažkuo, tai panaudoji tokią, žodžiu. Tai bandau neatsilikti nuo trendų, bet realiai pirmoji nuotraukai jūs matot šiaip kai kurios brandus, kurie egzistuoja dabar. Tai yra, pavyzdžiui, tie ledinukai lietuvių, kuriami, ten dar įvairūs šokoladai ir taip toliau. Tai realiai tai buvo mano moodboardas, aš sėdėdavau, ten planuodavau, žodžiu, kas įeis, su kokiais lietuvių brandais aš bendrausiu. Bet išėjo Danė viena, po to galvoju, gerai, tikriausiai dar 3 mėnesiai ir išeis kita, nes tiesiog toks jausmas, kad ne visiems yra verslas, tiesiog tai yra sunkus procesas, kuriame yra daug nežinomumo, neužtikrintumo, baimės, žodžiu, visko viename.
Tai taip ir buvo, tai realiai po 3 mėnesių išėjo ir kita partnerė. Ir aš sėdžiu, ir aš atsimenu tą momentą, kai aš sėdžiu kažkokiam tai pastate, skaitau daniškus kažkokius dokumentus apie apskaitą ir kitus dalykus ir bandau išsiaiškinti, kaip čia tą įmonę atidaryti Danijai. Ir galvoju, nu okei, susikaupkim, tu gali, Google Translate, viskas prieš akį, bet jo, tai buvo jau apsunkinę mano visą tą kelionę. Ir kas tada įvyko? Tada aš skambinu, ką? Mamai, sakau, klausyk, mano didžiausia patarėja, sakau, ką darom, nes sakau, kaip ir yra jau kažkoks brandas, kažkas vyksta. Ir mano mama yra menininkė tai ir dizainerė, tai mes tiesiog pradėjom tokią kaip idėją, brainstormą, ką mes čia darysim. Aš nežinau, neklauskit, kaip mes atėjome iki tos idėjos, bet mes nusprendėm daryti kalėdinius žaisliukus. Jo. Ir čia matot patternai, dizainai, čia buvo tų žaisliukų, ta prasme, jie minkšti, tokie faini. Ir mano mama jas sudizainino, sudėjo, žodžiu, padarė tų žaisliukų gal 300 ar 400. Nu, žodžiu, buvo investuota iki 10 000 kažkur pinigų. Ir mes ten webas, žaisliukai, dėžutės, viskas užsisuko, žodžiu. Ir aš jau tokia pakilėta galvoju, oh my god, čia jau mes šitą miestelį, jau čia tuoj bus kalėdinis kažkoks renginys, man reikės čia viską pardavinėti, aš namo grįžtu į savo tą vieno kambario nuomojamą kambarį, vienam bute su daug žmonių ir žiūriu, kad daug dėžučių stovi, pas mane pusę kambario, 200 dėžučių tam privaryta, suleivelinta, viskas jo tvarkingai, galvoju, nu va, reikia jau prasimuš, žodžiu, važiuojam, viską sukūriau, logotipą, korteles. Kas kūrė verslą, tikrai pasakysit, kad kas pirmas dalykas, ką susikuriu, tai aišku verslo kortelė, kurios tikriausiai niekada net neprireikia po to. Tai aišku, viską turėjau, atrodo, nu kaip gali nepasisekti. Nu kaip. O priešistorė tuo metu, kai aš studijavau, ką aš dariau šiaip, kad užsidirbti, tai aš 4 ryto keldavausi ir važiuodavau į tokį kaip sandėlį etiketės klijuot ir po to dar ir bare dirbau. Tai toksai, nu, reikia savo verslą kažkaip išlaikyti. Tai tiesiog, tai kažką turi daryti, nes dar neparduodi. Tai, žodžiu, čia net matosi dėžutės tokios su sausainiais, aš galvoju, okei, bus mugė, žiauriai daug pavarysim su pardavimais, padėsiu čia biškį dar sausainiukų vakalėdinių, žodžiu, viską žmonės prieis tikrais dėl sausainiukų, po to čia ir dizainas ir viskas, žodžiu, viskas labai suplanuota. Man šiaip 18, jeigu dar vis pagalvojam apie tą situaciją. Nu ir... Aš atsiprašau, tikrai labai juokinga žiūrėti šitą nuotrauką, aš stoviu toj markete tam ir jis vyksta, pasirodo sporto salėje, tai tiesiog iš karto numuša vaibą, kai ateini, nes galvoji, pala, čia neturėjo būti kažkoks tai fainas salė, visa kita gražiai, ne, tu tiesiog sporto salėje, tiesiog, va taip, va kažkokioj mokykloj. Tai gerai, nu aš galvoju, nu gerai, ateinu su tai žaisliukais, ten išsidėlioju ant to stalo, man dar padeda keli danai draugai. Ir jo, čia buvo tas momentas, kai aš suprantu, kad okei, daug aš dar dalykų turiu išmokti ir tiesiog, ką aš čia veikiu, ta prasme, kokius žaisliukus, apie ką mes čia kalbam. Tai aš prastovėjau, buvo literally viena pora, kurie ten buvo prieėję ir sako, o įdomu dizainas, bet jie iš Kopenhagos buvo, o pradėjo eiti ūkininkai su tais batais ir visa kita į mugę. Ir aš suprantu, kad tai nėra visai ta vieta, kurioje aš turiu būti. Ir gal jeigu aš būčiau buvus kažkur kitur, ar sakykime, nežinau, toj pačioj Kopenhago, ar Vilniui, ar kažkur, kur yra tikri dizaino tie renginiai, galbūt ir būtų viskas kitaip pasisukę. Bet aš buvau visai ne ten, aš buvau visai viena, aš nemokėjau daniškai, mokėjau norvegiškai, tai bandžiau kažkaip ten su norvegų kalba. Jo, ir tiesiog pardavinėjau žaisliukus, kur žmonės tokie,
o tai kalėdos čia ne už 2 savaičių. Jo, okei, nu taip, daug pamokų. Tai kažkaip, jo, niekada nešnekėjau apie šitą istoriją, beveik kažkas galbūt žino, bet tiesiog grįžtant dabar į šią dieną ir kas vyksta dabar, tai vis tiek iki šios dienos nuo to feilo Danijoje daug visko vyko kitokių projektų irgi nepasisekusių, dirbau įvairiose įmonėse, kad surinkti šiek tiek daugiau patirties, bet supratau kelis dalykus, tai visų pirma, rinka yra labai svarbu, ar yra jūsų tie pirkėjai, nes šiaip žiauriai fainai gali idėja skambėti, bet jeigu jūsų pirkėjai gyvena Kopenhagoje ar New York'e ar kažkur kitur, tai dėja, bet tiesiog salėje sporto jūs neparduosit juvelyrikos darbų labai aukštos klasės, taip? Tai rinka, tas toksai nežinojimas, neturėjimas kontaktų, kalbos, nesupratimas, daug dalykų, bet daug ir išmokau apie partnerystę, kokius partnerius rinktis, kaip pamatyti, ar žmogus dega tą idėją, o gal tiesiog yra susižavėjęs tuo metu. Tai visa tai mane atlydėjo iki šiandienos, tai 3 nuotraukos, tai yra LinkedIn, tai agentūra, prieš 6 metus įkurta, tai yra AQ22, tai vėlgi neseniai įkurtas startuolis, dar tik tai metai, labai mažiukas, jaunas, ir Jugė Kurt, mano mamos brandas, menininkės. Tai daug visko įvyko, daug visokių, sakau, failed projektų, jų yra maždaug apie 30, jeigu taip paskaičiuoti kiekvieną, ne visur buvo suinvestuoti pinigai, kai kur buvo tiesiog pabandymai. Bet daug išmoksti, daug pasisemi gerų istorijų ir supranti, kad nėra nieko, ko tu negali padaryti. Eventually tos visos nesėkmės reiškia, kad tu judi. O kuo tu daugiau judi, tuo aišku ir nesėkmių bus daugiau, bet to ir didesnė tikimybė, kad kažkas pasiseks. Tai gal, manau, iš mano istorijos pagrindinė žinutė vėlgi būtų, kad jo, daug dalykų norisi pradėti, gal ne visi drįstam, dėl to, kad galvojam, kad bus feilas ir jis bus, tikrai, tikrai. Vienoks ar kitoks, niekam nepasiseka iškart. Bet tos istorijos yra žiauriai geras, pamokančios. Tuo metu netrodo, kad labai linksma, tikrai, kai aš buvau, aš atsimenu, likus tam kambarį, kuris labai mažas ir tu guli, eini miegoti ir tu žiūri į lubas ir tu matai, kad ten visur dėžės tiesiog. Jos valgo tave kiekvieną vakarą. Tai iki šios dienos aš išdovanojau viską. Taip, išdovanojau. Tikrai sutaupiau daug pinigų, bet dar yra keletą dėžučių tokių simbolinių, kur visą laiką liks kaip memorabilija tiesiog to etapo. Tai manau, kad gal net ir per anksti baigiau šnekėti, tai galim ir pasilikti laiko klausimam, bet jo, tikiuosi, kad buvo įdomi istorija, yra jų daug ir ačiū labai, kad klausėtės tų visų feilų.